Mano pranešimas apie tai, kas čia buvo minėta, apie tam tikrus metamatmenius, pavadinkime, kurie dalyvauja visuose procesuose ir juose įsitvirtinusius techno gigantus kaip Google'as ir kiti. Ir apie tai, kad juos kur priima kaip Kinijai, pavyzdžiui, kaip tam tikrą naują kolonijos agresijos formą. Bet tuo pačiu metu ir apie tai, kad tie techno gigantai, pavadinkim, jau nebepriklauso apskritai nei politikams, nei ekonomikai, nei jokiam kitam, na, iki šiol diskursus aktyviai dalyvavusi matmenį ir reikia apie tai pradėti ieškoti naujų žodžių, terminų ir ieškoti, kaip apie tai kalbėti. Geopolitiniai reiškiniai visada priklausydavo nuo ekonominių permainų, tačiau per paskutinius 5 metus tos permainos buvo tokios staigios ir milžiškos, kad šiandien nei ekonomistai, nei politologai jau nebegali užtikrinti pasakyti, kokie ateities mūsų laukia. Kasgi taip reikšmingai pasikeitė? Jei iki šiol vyravo taip vadinama neoliberali, neoklasikinė ekonomika, sukurta remiantis Adamo Smito ir kitų laisvos prekybos teoretikų idėjomis, žadėjusimis balansą tarp rinkos dalyvių natūralioje konkurencijoje. Mūsų dienomis šį pradimą pasak Josefo Štiglico artėja į pabaigą. Nematoma ranka turėjus natūraliai subalansuoti rinką ir to lygiai paskirsti gerbūvį. Buvo labai patogiai smulkiam kapitalizmui, tačiau atsiradus elektrai šalia kirpėjų ir mėsininkų išaugo milžiniškų mastų pramonė, tinklinės korporacijos, kurios kartu su neoliberaliu tvarka sukūrė demagogų populistų politikas bei monopolinių kartelių ekonomikas. Tad Štiglicas ironiškai ir savo, kad Adamo Smito nematoma ranka pasidarė ne tik nematoma, bet ir neegzistuojančiai. Nepastirtino ir prielaida, kad GDP augimas netiesiogiai užtikrins kiekvieno regiono gerovės augimą. Sutikėjęs į kartelių rankas, kapitalas padidino ne visuomenės gerovio galių disbalansą ir įtampas apie visuomenės sluoksnių. Pastaruoju metu pasirodė, kad dėl tų pačių laisvos prekybos reiškinių pradėjo aukti disbalansas ir įtampos ne tik visuomenėje, bet ir tarp šalių. Ypač akivaizdu tai pasirodė išaugus antrai supergaliai Kinijai. Neoklasikinis laisvos rinkos modelis galėjo veikti tik tol, kol JAV buvo viena didelė ekonomika, o mažesnis ekonomikos privalėjo žaisti pagal JAV sukurtas taisyklės. Išaugus Kinijai, JAV pradėjo ekonominį karą ir sulaužė taisyklės, kuris patys sukūrė. Pagal šias taisyklės visų šalies ir visi produktai turėtų būti traktuojami vienodai, nežiūrint tai, kaip jau ką jau išsiglisas yra potato chips ar computer chips. Tačiau ekonominis karas ir didėjų polarizacija, kuri prasidėjo dėl dirbtinio intelektų ir debesijos infrastruktūrų plėtros, rodo ne tik tai, kad šalis buvęs numeris vienas nenori tapti šalimi numeris du. O pirmiausia tai, kad senai tvarka atėjo pabaiga ir jau gyvename naujos tvarkos aušroje. Tačiau pradėjus kalbėti apie naują tvarką, pasirodo, kad niekas į galvą negali paaiškinti, kokia ta nauja tvarka bus. Akivaizdu tik tais, kad kalbame jau ne apie materialius resursus globaliai skirstantį kapitalizmą, o apie visai kitokią ekonomiką, o kartu ir geopolitiką. Naujosios sąrangos principus iš dalies paaiškinu tai, kad nesutarimo epicentrai atsirado virtualios debesijos ir dirbtinio intelekto plėtros klausimai. Tačiau kas yra ta debesija ir kodėl nepasidarė tokia svarbi? Per kelis paskutinius dešimtmečius atsiradus interneto debesijai ant neoliberalizmo pagrindų susiformavo naujas reiškinys. Dematerializuotos galios struktūros, kurios jau ne tik nepaklūsta kapitalizmo teorijos modeliams, bet ir apskritai sunkiai suvokiamos dėl savo nepriepiamų mastų ir globalios įtakos. Graikų politologas ir politikas Janis Varufakis šiuos pokyčius ironiškai vadina perėjimu nuo materialius resursus valdančio kapitalizmo prie dematerializuotos virtualios debesijos, kurioje valdomi ir pirkėjai, ir pardavėjai, ir politikai. Šią paradigmą jis vadina technofeodalizmu. Nors feodalizmo samprata modernioje ekonomikoje gali nuskambėti kiek ironiškai, jie nesako, kad naujųjų debesijos modelių principai beveik nesiskiria nuo feodalinės žemės nuomojimo tarnaujantiems ar duoklę mokantiems vasalams. Tik čia nuomojami ne dirbamos žemės feodai, o debesijos resursai. Pasikeitė principai, sako Janis, bet liko esmė, kuri veikiau primena senąjį feodalizmą, nei kažkokią naują kapitalizmo rūšį.
Naujieji techno feodalai įgyja vis didesnę valdžią ne tik dėl to, kad jie jau tapo didžiausios kapitalo sankaupos centrais, bet ir dėl to, kad keisdami reikšmingus kasdienio gyvenimo įpročius, jie formuoja naujo tipo visuomenę ir kaupia svarbiausią kapitalo rūšį, kuri pelnus sukuria kur kas efektyviau nei patys pinigai. Būtent įpročiai ir ypač jų valdymas, koregavimas ar net keitimas yra tai, kas iki šiol buvo laikoma nereikšmingų subjektyvių ar periferinių dalykų, tampa reikšmingiausių ekonomikos, politikos ir socialinių sistemų kontrolės įrankių. Tai, kas pradžioje buvo laikoma pramogų komunikacijos ir laiko praleidimo forma, tapo ne tik tikrovė antrinančią metą erdvę, bet ir vieta, kurioje šiuo metu inicijuojami svarbiausi pokyčiai. Tad didžiausia COVID periodo transformacija buvo ne Kinijos ir JAV susipriešinimas ir net ne geopolitinės lokalizacijos tendencijų išaugimas, o tai, kad visame pasaulyje nebeliko nenaudojančių virtualių bendravimo priemonių. Virtualumas tapo ne tik masiniu, bet ir neišvengiamu reiškiniu. Norėdami suprasti pokyčius, kurie atėjo su virtualumo dimensija, visų pirma turime suprasti, kad virtualumas yra labai patogus. Čia buvo sukurtas ištisas įpročių pasaulis, kuris ne tik pakeitė vartojimą ir gyvenimo būdą, bet daugelį sričių pasidarė neišvengiamas. Nebegalime apsieiti be elektroninio pašto, socialinio bendravimo priemonių, informacinio ar prekybos portalų. Debesijos eros pradžia ne tik esmingai pakeitė požiūrį materialias vertybės, bet transformavo ir pinigų sampratą, kuri iki šiol buvo pagrindinis metodas išreiškintis galios pusiausvyrą. Pinigų virtualizavimas šiandien jau nieko nebestebina. Kriptografinės technologijos leido virtualizuoti bankinės operacijas ir naudotis telefonu, atskaitant net už pačius smulkiausius pirkimus. Taip pat nieko nestebina, kad pirkimai ir pardavimai dažniau atliekami nesant jokių faktinių pinigų. Tad nesitiktinai formuojasi kriptovaliutų rinka, kuri pasidarė įmanoma, nes jau seniai jokie pinigai nebėra padengti materialinėmis vertybėmis. O egzistuoja kaip informacija, kuri yra besvorė, be laikė, be vietė, tad gali būti pilnai kontroliuojama tik virtualioje erdvėje. Tačiau svarbiausia, kad pinigai visada reprezentavo ne vertybės, bet galią. Tad keičiantis pinigų sampratą keičiasi ir galios sąveikos. Jei anksčiau galią buvo galima įgyti įgyjant daugiau pinigų, dabar kontroliuojant, kaip kiti įgyja galią arba leidžia pinigus. Arba kontroliuojant, kaip kiti įgyja galią leidžia pinigus. Dabar galiai gyvendinama kontroliuoti ne pinigus, o pačius žmonių įpročius. Tad vienas didžiausių pokyčių postmaterializmo virsmų drebinome pasaulyje yra susijęs ne su materialių vertybių valdymu, o su kontroliavimu, kur kas svarbesnio vertybinio fenomeno žmonių įpročių, o vadinasi ir jų likimų. Tai pasidarė įmanoma virtualizavus patį žmogų. Nepaslaptis, kad žmogų kontroliuoja tas, kas kontroliuoja jo laiką. Iki šiol žmogaus kontrolė laiko kontrolė buvo vykdoma tarsi netiesiogiai per pinigus įkainojantį darbą, įgūdžius ar kitą turtą. Tačiau keičiantis pinigų sampratai pasikeitė žmogaus kontrolės formos. Galia tapo išreikšta ne per pinigų tarpininką, o tiesiogiai per priėjimą prie paties žmogaus per jo virtualią virtualizuotą tapatybę. Nebelikus piniginio tarpininko, galia tiesiogiai kontroliuoja poreikį tenkinamą socialinį kreditų sistemas, žmogaus judėjimą, informatumą, kitus jau įpročius. Virtuali sistema jau šiandien realių laikų sinchroniškai valdo didžiąją visuomenės dalį ir kontroliuoja sunkiausius veiksmus. Svarbiausia, kad tai vyksta pačiai visuomenį to nori, nes būtent taip šiandien suvokiamas žmogaus šiuolaikiškumas, išmanumas, patogumas, gyvenimo kokybė. Akivaizdu, kad virtuali visuomenės valdymo sistema susikūrė ant įgimto godumo ir komforto poreikio pagrindų. Neveltui Adamas Smithas tai daug dėmesio skyrė vartotojų ugdymo klausimams ir kvietė lavinti sąmoningą vartotoją. Jei Foucault, Agamben ir kiti biopolitikos teoretikai kalbėjo apie žmogaus kūno kontrolę, ir toliame postmaterializmo pasaulyje keičiasi kontrolės pobūdis. Kontrolė nebėra tokia simplistinė. Ir kaip sako Edvardas Griffin, jį daro vis labiau sofistikuotą ir nukreipta ne į kūno, o į proto kontrolę. Čia galima pasakyti dar daugiau, kad pradėjus kontroliuoti būtent žmogaus įpročius, kontrolė pasidarė ne tik totalitarį, bet ir savanorį. Todėl amerikiečių politologas verslininkas Jan Bremer ir savo, kad jau praėjo tie laikai, kai galia buvo siejama su pinigais ir politikais. Kaip rodo Trumpo ir kitų populistinių politikų pavyzdžiai, jų reitingai labiau priklauso ne nuo efektingo jų patarėjų kabineto darbo, o nuo to, kaip jos pozicionuoja socialinės platformos. Tad lengviausiai tiesioginė galia konvertuojama valiuta tapo skaitmenis virtualios kontrolės priemonė. Todėl Janis Varoufakis ir sako, kad būtent dėl virtualios debesijos kapitalizmas šiuo metu išgyvena ne krizę ir net ne mutaciją.
jis tiesiog keičiamas į naują paradigmą, kuri jau nebetitinka jokių kapitalizmo teorinių prielaidų. Jis rado visiškai naują kapitalizmo kapitalos formą, kuri ne tik taip sukuriama, bet ne kapitalistinis kapitalas, bet ir kitaip naudojama. Jei kapitalistai turi materialią techniką, gamybos linijas, konvejerius, kurios aptarnavo žmonės, tai robotika, tai naujosios eros technofeudalai disponuoja nematerialią techniką, o virtualios erdvės resursai. Jei kapitalizmo kapitalas yra siejamas su pinigais, kurie įvertina arba konvertuoja skirtingas vertybės ir resursus į vieningą finansinę sistemą, tai naujoji paradigma orientuota apskritai ne į pinigus. Kaip sako Janis, Vičat ar Amazon kapitalas yra ne pinigai, o vartotojai. Jų įpročiai, kurie saugomi susirašinėjimo, pirkimo, pardavimo operacijų, judėjimo realių laikų elgesio preferencijų ir kitose formose. Bet pats vertingiausias kapitalas pasidarė informaciją, kuri leidžia panaudoti formuoti visuomenės įpročius. Paradoksaliai šią naują kapitalo formą ne tik savo norų suneša sistemos vartotojai, bet ir džiaugiasi, kad turi tokias galimybės mokėdami už tai mėnesinį mokestį. Tad virtualios debesijos valdovai, kontroliuodami pirkėjus ir pardavėjus, ne tik agreguoja didžiausią įtakos visuomenį gali. Būtent jie tampa ir didžiausią piniginį kapitalą agreguojančiais centrai. Nekeista, kad tarp turtingiausių ir greičiausiai augančių įmonių pasaulyje didesnė pusė šiuo metu sudaro neseniai kapitalistinio pasaulio monopolistai ar naftos gigantai, o būtent tie, kuriems priklauso interneto debesijos resursai. Pavyzdžiui, Amazon gauna apie 40% nuo pardavimų sumos, tik už tai, kad pirkėjas ir pardavėjas susitinka platformoje. Senieji kapitalistai, kurie kuria darbo vietas, moka atlyginimus, kurie prekės produktus, moka mokesčius, dabar taip pat pradeda tarnauti ir naujiesiems technofeudalams, mokėdami jiems beveik pusę sumos, kurie gauna už pardavimus. Paradoksalu tai, kad debesijos platformos dažniausiai nemoka jokių mokesčių. Tad gaunasi, kad visuomenės patogumas naudoti tokias platformas, užuot pirkus tiesiai iš gamintojo, sumokėtos valstybių mokesčius, kaip Amazon atveju sumažina beveik per pusę. Janis pastebė, kad naujų debesų feudalų apmokestinti beveik neįmanoma, nes skirtingai nuo tradicinio kapitalisto, kurio gamyba yra pririšta prie konkrečios geografijos, internetas nėra pririštas prie jokios vietos. Tad pinigai galiausiai sulaukia trečias šalis, kuriuose verslo pajamos neapmokestinamos. Kapitalistinė santvarka kapitalas formuoja stipriai vidurinę dirbančiųjų klasę, kuri kartu ir gamina ir perka tai, ką patys pagamina. Pavyzdžiui, Kinijoje neoklasikinis kapitalizmas, net ir planuojant tą nematomąją ranką, pasirodo nepaprastai efektingas. Vos per kelis dešimtmečius milžinišką šalį pavyko pakelti. Kitokio pobūdžio fenomeną. Čia auga ne vidurinioji klasė, o stipriai visuomenės ypač kontrolė. Svarbiausia, kad pati visuomenė nori naudojasi šią kontrolę, mat čia dirba. Kurio kūrime kažkas čia. Kurio kūrime dalyvauja vos keli žmonės, bet čia algoritmą kūrė keli žmonės. Ir iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad visai atrodo labai nekaltai. Tačiau pats algoritmas tuos keli žmonės padaro beveik visos žmonės valdovas. Tad neoliberalistinis socialinis nelygybės, čia kaip koks susirgymas neribotai išdidėja, pasiekdamas kažkokį neįtikėtinį nelygybės ir skirties tarp visuomenės ir technopedalų kartelinių mastų. Pažvelgi dabartinius pokyčius Janis Varoufakis akimis, pamatome labai įdomią situaciją. Jį senusios kapitalistinių demokratinių vyriausybinės struktūros kontroliavo pinigų kiekį, o sikiu ir depersonalizuotomis politinio autoriteto institucijomis kūrė teisėsaugą ir įstatymiškai tvarkė visuomenė. Su debesijos fenomeno atsiradimu susiformavo naujos valdymo struktūros, kurios yra visiškai kitokios. Čia galios pagrindai formuojasi pagal principus, kurie grindžiami nematerialiomis vertybėmis, ar jas reprezentuojančiais pinigais ir įstatymais, o informacijos ir įpročių valdymo. Net ir pinigai čia tampa virtualios informacijos forma, įgydami virtualius pavidalus. Kitaip tariant, jei senoji kapitalizmo principais, kuriame visuomenė buvo priklausoma nuo pinigų ir statymų, tai naujoji grindžiama informacijos ir įpročių valdymo virtualioje erdvėje. Įdomu ir tai, kad jei įstatymus kapitalistinės demokratinėse valstybėse garantuoja galios struktūros, įpročius prižiūri algoritmai, kurie formuojami ne kaip prievarta, o atvirkščiai, veikiau kaip patogumas, poreikių tenkinimas ar net pramoga. Suvedus naršyklę Amazon, Alibaba, Meta ar kitą portalą įsivaizduojama, kad atvykome į parduotuvių kvartalą ar biblioteką, kur teikiamas paslaugos, pramogos, laisvalaikio praleidimo formos ir kiti dalykai, kurie paruošti smalsiam lankytojui.
Tačiau tai tik regimybė. Iš tikrųjų, vartotojas pakliūna keliems žmonėms priklausančių algoritmų tinklus, kur kiekvienas vartotojų dėsys formuoja algoritmo supratimą apie tai, ką galima daryti su šito vartotoju. Skaitinio vartotojo net nereikia ryšti prie kažkokio realaus žmogaus. Tai yra savaime suprantama, nes kiekvienas vartotojas jungiasi per personalizuotų įrenginį. Algoritmas kontroliuoja ir pirkėjus, ir pardavėjus. Tad naujame pasaulyje kirpėjas ir mėsininkas, kuriems Adamas Smitas kapitalistinė ekonomika buvo numatęs nematomos rankos tvarką. Virtualiame pasaulyje kontroliuojami nematomos rankos algoritmų, kuris siekia ne rinkos pusiausvyros technopedalo galių viso pasaulio mastu. Jokia nei politinė, nei ekonominė, nei religinė sistema dar niekada nebuvo sutelkusi savo rankos tokių galių. Įstatymus įmanoma apeiti, nepateikti informacijos ar gyventi savo gyvenimą, nepaisant valdančiosios klasės įvairios. Tačiau neįmanoma apeiti savo pašto dėžutės, socialinės komunikacijos portalo, pirkimo, pardavimo sandėlių, savo realius buvimo vietos ir kitų dalykų, kurie algoritmai duoda aiškiai kiekvieno vartotojo modelį, kurį dirbtinis intelektas gali prognozuoti ir net keisti. Algoritmai per trumpą laiką pažįsta žmogų taip gerai kaip niekas kitas. Paradoksaliai galima pasakyti, kad liberalaus piliečio samprata čia keičia įpročių samprata. Kas kartu reiškia, kad keičiasi ir pati liberalizmo idėja. Dabar norint laisvai ir nevaržomai naudotis visos pasaulio galimybėmis, vartotojas turi tapti išmanus, kabutėse, ir išmokti naudotis programos, o tai keičia ne tik ekonomiką, bet ir politiką, nes pilietis netikėtai pradedamas atakuoti ne politikų sukurto naratyvų, o technofeodalų kūrimo komforto įpročių. Nors įstatyminė bazė ir jėgos struktūros lygo kaip buvę, naujas instrumentas, leidžiantis keisti visuomenės įpročius, pasirinkamas pačius visuomenės. Tad nesitiknai svarbiausios susirėmimai tarp JAV, Kinijos, Rusijos ir kitų šalių vyksta jau nebe realioje gerą, ne tik realioje gerą, kaip geografijoje, bet ir dematalizuotam virtualios debesijos pasaulyje. Būtent virtualiame pasaulyje, kur keičiame vartotojų įpročiai, o ta vadinasi, gali būti pakeisti ir polinkiai, kaip pavyzdžiui politinės pažiūros. Politikų svarbiausias kapitalas yra ne teritorijos užimimas postas, o juos palaikanti visuomenė. Neturėdami visuomenės palaikymą, politikai negalėtų vykdyti politikos, nes net ir institucijos ir visuomenės dalis. Tad netikėtai politikai savo saugų suprato, kad priešas puola ne valstybinės sienas, priešas atsirado tarsi iš vidaus. Tad ir visa ekonomika tarsi apsivertė aukštyn kojom. Jei anksčiau vyriausybinėms institucijoms pakakdavo kontroliuoti kapitalistus, dabar pasirodė, kad reikia kontroliuoti tuos, kurie kontroliuoja piliečius virtualioje erdvėje. Tad kiekvienas šalis puolė cenzūruoti ir riboti globaliai įsivalaikančius technofeodalus. Tačiau pasirodė, kad pati debesijos struktūra yra decentralizuota. Ir šiuo metu neįmanom juos apriboti jokiamis sienomis, jokiamis cenzūros priemonės. Tad nekeista, kad šie išoriškai niekam nepastebimi susidūrimai, kad ir tylus yra kur kas reikšmingesni nei pačios reikšmingiausios teritorinės pretenzijos. Tad atsirado žaidėjams, kurie nebuvo numatyti nei Adamo Smito, nei kitų kapitalizmo teoretikų. Kapitalizmas kaip decentralizuota ekonominė sistema regis artėja prie pabaigos ir formuojasi nauja virtualaus pasaulio era. Šie nauji žaidėjai sugebėjo įsitvirtinti tarsi napus kapitalizmo, tam tikrame meto lygmenyje, iš kurių jie gali kontroliuoti ir pirkėjus, ir pardavėjus, ir politikus. Kapitalas, pasakė ją, neskaitminį visuomenį mutavo. Pasidaręs virtualus, jis pradėjo kontroliuoti savo šeimininką. Kapitalo nepaprastingas augimas ir konkurencijos išaugė tokio masto, kad pradėjo naikinti patį kapitalizmą ir jo vietoje auga naujas monstras, kuris naudodamas dirbtinio intelektų algoritmus, kontroliuodamas tik debesijos informacinius resursus, gali kontroliuoti visą žmoniją. Tačiau metu geopolitinė kova persikėlė nuo Huntingtono prognozuotų geografinių istorinių etnosų sienų per visiškai kitokių sienų. Čia kova vyksta tarp platformų, kurios formuoja piliečių gyvenamą į tikrovę ir kasdienius įpročius. Kaip sako Jonathan Pažo, gyvename jau suskaičiuotas dienas iki to momento, kai jau niekas nebegalės pasakyti, kas yra tikrovė, o kas yra dirbtinio intelekto sugeneruota klastotė. Melskime, kad atsirastų patikimas arbitras, kuriuo galėtume tikėti. Dėkui.